Jūs, Mark, Lietuva. Na ką gerų tą pasakysi? Man atrodo, kad Lietuva atidavė viską, ką galėjo ir buvo stipru. Man labiausiai patiko šią dienoje pati Vika. Vat Vika iš tikrųjų spinduliavo. Jeigu ta jos energija pasiekė, gerai, nepasiekė, blogai. Nu, dabar Estija, numeris 17, jei stovoja Koitas Tomė su Laura. Daina vadinasi Verona. Laura apie šią dainą sako, šiuo laikinėme vakarų pasaulyje žmonės kažkur lekia, skuba, yra mažiau romantiški, tačiau Romeo ir Džiulietos istorija vis tiek lieka aktuali ir šiais laikais. Laura gimusi 88-aisiais tartų, muzikos mokėsi Estijoje, Vokietijoje bei Jungtinėse valstijose. 2005 metais su grupė Suntribe jau dalyvavo Eurovizijoje. Koitas gimė 79.